NATO atnaujina savo regioninius gynybos planus, kad jie atitiktų praėjusiais metais Madrido aukščiausiojo lygio susitikime priimtą strateginę koncepciją. Šie planai yra daug detalesni ir jais numatoma, kaip alijansas ginsis nuo Rusijos ir teroristinių organizacijų. Remiantis šiais planais bus nustatyta, kokių karių, ginklų ir įrangos reikia. Planai ir pajėgų struktūros detalės bus pristatytos Liepos mėnesį Vilniuje vyksiančiame NATO aukščiausiojo lygio susitikime. Praėjusiais metais tik 7 iš 30 NATO narių įvykdė savo įsipareigojimą gynybai skirti 2% bendrojo vidaus produkto. Nors planai yra slapti, bet jau dabar žiniasklaidoje pasirodė tam tikrų detalių. Dalis jų ir šis tas iš komentarų po šiandien vykusio slapto Seimo nacionalinio saugumo ir gynybos posėdžio, kuriame buvo susipažinta su šiais planais. Visų pirma, naujuosiuose planuose bus rengiamasi plataus masto konvenciniams karinėms operacijoms, kurių tikslas, cituojant, apginti kiekvieną NATO teritorijos centimetrą, citatos pabaiga. Tai yra svarbus